Латвия, Оскарс Руперц. Прошу. Шешта вета, Василека Литовая, Кауня, Нерюс Янушавскас. Пенкта вета, спортоклубас Пегасас, Мантас Милевскис. Ketvirta vieta – Vidas Grankinas, Minotauras Kaunas ir finalinis trejetas. Ir finalinis trejetas. Trečia vieta – Pavelas Sinižbaja, Fitness Factory Gym Kaunas, Dainius Vytautas Brazdauskas. Antra vieta – Marius Kasparavičius, Sporto namai, Gražinas Grūtas. Ir šios kategorijos nugalėtojas Vitalijus Smatskis, Sporto kodas, Šiauliai. Prašom vieną bendrą nuotrauką į visi. Taka, paima į salę vyrų atletinė kategorija. Pirmos vietos nugalėtojai susikaus dėl absoliutaus. Ačiū, thanks. Ir scenoje finalinis trejetas.